Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. Šitą kūrinį parašė Julius Siurbis, atliko Dangiras Grigalevičius. Teksto autorius Vidas Mačiulis. Krepšinio pasaulyje. spalio 1-ąją. Akivaizdu ir neįtikėtina, kad aš šiandien su jumis sveikinusi iš Vytauto didžiojo karo muziejaus varpinės bokšto. Ir dar esu su operatoriumi ir režisieriumi Mariumi Antanaičiu pakilęs į 32 metrų aukštį. Ir būtent šiandien pradedame 32 laidos krepšinių pasaulyje sezoną. Nesuprantu, nežinau, iš kokių aukštybių ateina tokia mintis, kažkas pašnipžda, kad būtent taip reikia pradėti šią programą. Neįtikėtina, bet čia yra ir trigubas sutapimas. Būtent pakilt į bokšto viršų reikia įveikti 101 laiptelį. Šimtas vieneri yra ir Lietuvos krepšiniai, kurį šventime 2022. Ir dar lygiai 101 metai jau suėję yra ir Vytauto didžiojo karo muziejui. Šitai nuostabiai aikštėj, kur visada susirenka daug žmonių. Kai mūsų krepšinis sukako 70 metų, pirmą kartą krepšinio veteranai buvo pakviesti į Vytauto didžiojo karo muziejų, kad paminėtų tą jubiliejų. Pirmą kartą taip laisvi, nepriklausomi atšvestų. Aš manau, kad tas jubiliejus krepšinio mūsų mylimo žaidimo 70-metis prasidėjo labai gražiai. Ta paroda, kuri čia ir jūs kartu, tai iš tiesų mūsų Lietuvos krepšinio istorijos pirmieji žingsniai. Dėl jūsų dėka ir jūsų pirmtakų ir tų, kurių mūsų tarpe čia nėra dėka, krepšinis pasidarė Lietuvos, daugelį Lietuvos žmonių sudėtimi gyvenimo dalimi. Argi ne taip? Jie įrodė, kad įleistos krepšinio šaknis Lietuvos žemė yra stiprios, auga nauja pamaina, kuri paskui keldesdešimtmečių garbingai gynė mūsų Lietuvos krepšinio garbę. Kasmet mes gyvename su viltimi, kad Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė žais taip, kad džiugins mus ir visą pasaulį. 2010 metais būtent pasaulio krepšinio čempionate mūsų nacionalinė komanda, vadovaujama Kęstučiu Kemzūrus, iškovojo bronzos medalius. Kokia buvo didelė šventė. Rugsėjo 23 mėnesį Maniloje baigėsi eilinis pasaulio krepšinio čempionatas. Niekas negalvojo, kad tai puikiai žais ir Lietuvos nacionalinė komanda, likusi 6 vietoje. Generalinis sekretorius Mindaugas Balčiūnas kaip vertina? Iš vidaus mačiau, kas vyko aplinkui rinktinę, mačiau, kas, kai buvo
kalbam apie Lietuvą pačiame čempionate, tai iš tiesų buvo labai daug pagarbos, labai, labai daug netgi nuostabos dėl to, kad matėme FIBA reitingus, buvo aplamai net dešimtuką nepatekus Lietuvos krepšinio rinktinė pagal prognozes, bet čia ir išryškėjo Lietuvos krepšinio stiprybės. Sakyčiau, dar kartą buvo parodyta, kad tikrai ne pavardė žaidžia, tikrai ne pirmas penketas ar net dešimt žaidėjų, bet Lietuva turi lygiaverčių, sakyčiau, 20-25 žaidėjus, kurie yra įtraukti į išplėstinį sąrašą ir iš tų žaidėjų suformuota rinktinė gali būti konkurencinga žaidžiant su bet kuria pasaulio komanda. Tai yra labai, sakyčiau, gera naujiena visiems mums ir aišku, tai visų pirma Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės štabo ir pagrindinio trenerio, vyriausio trenerio Kazio Maksvyčio nuopelnas. Tačiau gal šiek tiek net buvo toks atsistatymas jėgų, atsistatymas pasitikėjimo, sakyčiau, viešo pasitikėjimo Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės. Pastarėjai metai, jeigu žiūrėt, nebuvo labai sėkmingi. Vis kažkiek pritrūkdavo galbūt iki tokių labai skambių pergalių. Ir kada taip pergalingai ir užtikrintai Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė žygiavo faktiškai iki pat ketvirtfinalio, tai lūkestis buvo labai aukštas. Pats amerikiečiai Lietuvai vardina čempionato favoritais laimėti auksą, tai aš sakyčiau, kad taip dažnai jau nebūna. Ir tai yra įvertinimas, labai didelis įvertinimas. Mums, aišku, nugalėjus Ameriką, pirmiems tame čempionate ir iš tiesų labai pajėgė ekipą, jeigu taip žiūrėti žaidėjų sudėti. Aišku, ta nuotaika ir lūkesis užkilo gal net per daug. Tai nėra lengva suvaldyti tokias situacijas. Čia mes esam turėję tokių situacijų ir kaip žinot, ir su italais, ir su kitais varžovais. Ir išskaičiavimai nemanau, kad veikia. Ir jokiais būdais nei skatinam, nei kažkaip taip patariam įskaičiavimus daryti sporte. Tuo metu demonstruojamas žaidimas buvo toks, kad šiaip jau galėjom nugalėti bet kurią komandą. Ir štai pralaimim Latviam. Ta psichologinė užtaisa, kurį turėjom 5 pirmose rungtynėse, nepavyko išlaikyti, reikia tą pripažinti. Ir po ketvirtinio pralaimėjimo iš tiesų matyt motyvacijos daug nebuvo pas žaidėjus, galbūt taip galim taip įvardint. Latviai ėjo į didžiausią istorijos pergalę, jeigu taip neskaitytų pirmų prieškarinių pergalių, didžiausią istorijos pergalę. Ėjo jau tuo met didvyriais visos šalies. Ir tai parodo iš tiesų šio laikinį krepšinį ir koks jis gali būti skirtingas net aukščiausiame lygyje ir ką reiškia nusiteikimas. Bet paskutinės rungtynės buvo išsikvėpimo rungtynės. Spalio mėnesį darome išplėstinį posėdį, kur pakviesime Lietuvos krepšinio trenerių asociacijos vadovus ir vykdomąjį komitetą naujai išrinktą, kurį sudaro būtent treneriai, kurie ir dalyvauja čempionatuose, laimi medalius. Ir bus vertinta ne tik tai vyrų, bet ir visos rinktinės. Dabar mūsų visų turbūt didžiausia svajonė, kad Lietuvos nacionalinė vyrų krepšinio komanda patektų į Prancūziją, Paryžiuje vykstančias olimpinės žaidynės. Taip ir bus, jeigu ir toliau turėsime tokius nuostabius savo žiūrovus, krepšinio fanus. Kaip galvojate, kas šiandien laimės? Klausimų negali būti. Lietuva plus 21-22. Ačiū. Esu Edvinas Virpša, verslininkas iš Vievio. Noriu su jumis pasidalinti savo įspūdžiais iš Filipinų, iš miesto Manilos. Anksčiau krepšinį vaikščiodavau vienas su kolegomis, draugais visais. O kadangi susirgau šitą ligą, važiuosiu į Manilą. Pasitariau su daktaru ir daktaras pasakė, tu nieko neprarandi, sako. Jeigu tai yra svajonė, prašom. Skridome su dukromis Melita ir Justina ir sūnų Neilumi. Viena dukra tiesiog negalėjo tuo metu. Ten, kai nuvažiavome, jos pasakė, tėti, ačiū, vau,
kokia atmosfera čia nais, kaip yra įdomu, kaip malonu matyti tiek lietuvių už 10 000 kilometrų. Nu ir užsikrėtė. Tai dabar sekantis etapas – Prancūzija, olimpiada. Atmosferą kūrėme patys, iš tikrųjų. Arena, manau, Žalgirio arena tikrai geresnė, bet tikrai atmosfera buvo labai šventiška, labai buvo viskas įdomu. Nors ir gyvenom tam pačiam viešbutyje, bet susitikdavom tik trenerių štabą. Su krepšininkais labai, labai epizodiškai, nes jie buvo atskirti, nežinau, ar jiem buvo ten kažkoks karantinas ar ne, bet sulyginus su kitomis rinktinėmis, ten sakysime, Jordanija ypatingai, ten Egiptas, kitos komandos, tiesiog tie krepšininkai vaikščiojo ten po vestibiulį, ten po jie ten būdavo. Lietuvių krepšininkų mes ten mažai matėme, tik tai trenerių štabą. Su treneriais, su visais, ir su ponu Maskvyčiu, taip pat su Benu Matkevičiu, kuriam labai norėčiau padėkoti, nes jo dėka kitą dieną prieš rungtynės padarė nuotrauką ir atsiuntė man tą nuotrauką. Tai vat tą nuotrauką ir turiu su visais parašais. Ir plius organizavo mano dukrų dėka, aišku. Dukros paprašė, kad galėtume susitikti su krepšininkais Lietuvos. Motyvas buvo tas, kad tai buvo mano svajonė atvykti į pasaulio čempionatą, į krepšinio. Nu ir vat jisai dėl šito motyvo ir suorganizavo fotosesiją su visa rinktinė. Ir šiaip labai šiltas žmogus. Ir sakysim, net ir šiandien skambino dukrom, klausė, kaip aš jaučiuosi. Gavau dovanų Maikutę Valančiūno su visais parašais, su visos komandos. Tai va, labai didelis ačiū Benui Matkevičiui. Jeigu sveikata leis, sekantis svajonė yra Prancūzija olimpiada. O mes Edvinui Virpšai šiandien sakome amžinąjį atilsį. Sulaukęs tik 55, bet neįveikęs klastingus ligus, vakar jis mirė. Ir sėkis ramybėje, sporto bičiulį Edvinai. Po kelių minučių mes tęsime savo programą iš neįprastos studijos, kuri yra Vytauto didžiojo karo muziejaus varpinėje ant stogo. Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai Kaune. C-Bet. Lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, aš Giedrius Masalskis. Jūs žiūrite laidą Krepšinio pasaulyje. Krepšinio pasaulyje. Į Vytauto didžiojo karo muziejaus sodelio varpinės bokštą užkopim neatsitiktinai, juk iš aukščiau geriau matyti. Ir iš čia norisi prisiminti tai, kas buvo gera. 2003-aisiais Stokholme Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė iškovojo auksą. Ačiū Antanui Sireikai, ačiū visiems, kurie kalė tą pergalę. Ačiū jums visiems, ačiū Lietuvos mamom, kurios pagimdė tokius vyrus. Ačiū jums dar kartą, mes visi dabar galim didžiuotis. Nes Lietuvos krepšinis, o čia dar mūsų visuotinka. Po 20 metų Europos nugalėtojai buvo pagerbti Vilniuje, Avia Solution Group arenoje. Ponios ir ponai, ar jūs pasiruošę jausmingo ovacijo pasitikti mūsų herojus? Auksinė Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė 2003 auksas. Vienas skandalas visų laikų Lietuvos krepšinio rinktinės pergalių. Ir visi kartu iškilmingai ir garsiai skaičiuojame. Nuo 20 iki 0, kad vėl patirtume tą akimirkę. 10, 2, 1. Ir Europos auksui 20 metų jūsų ovacijos. Iškart, kad reikia,
kitomis kitų šalių atstovai. Pagerbdami geriausią 2003 metų Europos komandą. Saulius Štombergas, Arvydas Macijauskas, Giedrius Gustas, Mindaugas Žukauskas, Ramūnas Šiškauskas, Darius Songaila, Donatas Planina, Aurelijus Žukauskas, Kšištovas Lavrinovičius, Šarūnas Jasikevičius, Dainius Šalenė, Virginijus Kraškevičius. Šis vyrų dvyliktukas užvedė Lietuvą į pačią Europos krepšinio viršūnę. Kartu su treneriais Antanu Sireika, Gintaru Krapiku, Valdemaru Kovačiumi ir Donu Nelsonu. Štai šie aukso medaliai. Ne vienas krepšininkas Lietuvos komandoje. Nenustojo ploti 3 milijonų širdžių pavergusiai komandai. Visiems auksinės rinktinės krepšininkams įteikiami ne tik medaliai, bet ir trenerio Antano Sireikos iniciatyva. Įteikiami atminimo žiedai, kuriuos sukūrė premjera. Juvelyrikos namų įkūrėjas ponas Vytautas Jonutis. Jis sako, mes už Lietuvą. Pamenu, kaip 2001 metais stojus Antanui Sireikai prie rinktinės vairo, atsirado šis šūkis, kuris šiandien skamba visų širdyse ir veda visų šių dienų sportininkus į kovą. Ir pergalės už Lietuvą, už Lietuvą, jūs garbę ir šlovę. Bendrystėje su treneriu kilo mintis įamžinti šį įvykį žieduose ir įteikti kiekvienam krepšininkui. Kaip atminimą, kuris sustiprins atminimą ir primins, kaip sakė tuomet Antanas Sireika, jūs paukokit savo širdis dėl 3 milijonų širdžių, kurie laukia jūsų pergalės Lietuvoje. Kuklus, bet su didelė prasme žiedai, tegul primena trenerio ir visos Lietuvos širdžių džiaugsmą apie 2003 metų pergalę. Tik tai stipriausiams krepšininkui įteikimos taurės. Sunkoka, sunkoka, bet maloni. Virginijus Praškevičius,
vyriausiasis komandos treneris Antanas Sireika. Trenerio asistentas Valdemaras Komičius. Fizinio parengimo treneris Aleksandras Kosauskas. Masažistas Juozas Petkevičius. Gydytojas Robertas Narkus. Komandos administratorius Arvydas Švirblys. Ir komandos vadovas Algimantas Pavilonis. Ponios ir ponai, o dabar Jokselekcija prezidentas Valdas Adamkus. Šiandieną švenčiame tikrai mūsų auksinių vyrų pergalę, kurie pargyveno Europos meistrystę į Lietuvą vėl. Sveikinu juos, džiaugiuosi su jais ir tikiuosi, kad ketvirtą kartą Europos taurė sulauksime ne už po 60 metų, bet dar per iš aukščiau, kad geriausi linkėjimą jums visiems. Aš jums išmokau iš mėsų, mėsų sveikinimą ir dėkingiuosi jūsų palaikymą. Būkime visi su krepšiniu, mylėkime jį. Na, ir mes krepšinių pasaulyje visą tai parodysime. Ačiū kompozitoriui Juliui Siurbiui ir solistui Dangirui Grigalevičiui, kurie beveik prieš 30 metų sukūrė mūsų laidos šaukinį. Už tai mes, suprantama, turime kažkada tai atsilyginti. Dėl to ir įteikėme jiems krepšinių pasaulyje garbės ordinus. Krepšinio pasaulyje. Seabet. Lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.